Labą vakarą, na, antros išėlės rungtynės namuose tikrai ne pats gražiausias žaidimas. Džiaugiamės tik tai rezultatu, kad yra pasiekta pergalė, bet tikrai tiek rungtynės su Šiauliais, tiek dabar nelaikom kontrolės, atrodo pradėjom tikrai neblogai ir gynyboj tikrai nedaug taškų praleidom pirmas 7 minutės, paskui prarandom kontrolę ir atrodo viskas griūna tiek puolimas, tiek gynyba. Tai čia ta didžiausia mūsų problema, tas pastovumas ir atrasti, kaip žaisti su skaičiais. Tai jeigu tu pirmauji, tu šiek tiek turi kitaip žaisti. Tai šiandien buvo didžiausia problema tas bangavimas, bet vėl sakau, tas mums ketvirtas kėlinys tiek su Šiauliais, tiek čia gelbė, kad kažkiek prie savų žiūrovų randa tų jėgų ir iškovojom tą pergalę. Aišku, sveikinu Dzūkus su geru žaidimu, tikrai ir trūko žmonių ir išsibaudavo, bet tikrai gerai kovojo ir davė rimtą iššūkį mums ir tiek. Šaunuoliai Pasvalys ištraukė tokias sunkias varžybas, bet manau, kad mūsų vyrai taip pat šaunuoliai, nes kovojame iki galo. Džiaugiuosi jų atsidavimu, jų ryžtingumu ir aš manau, kad jeigu jie eis šito keliu, tai išmoks nedaryti tų paprastų klaidų, kurios buvo padarytos ir viskas ateity turėtų būti geriau.